Tai prisistatyti. Aš esu Viktorija Prokofjeva. Čia mano vyras Tadas. Černiauskas. O čia mūsų dukra Ana. Nu, tai ką manai apie kailinius? Mes šiandien atėjom čia papasakot, kad mes nepritarėm kailinių žvėrelių auginimui ir laikymui ir žudimui. Taip, mes nepritarėm kailinių gyvūnų žudimui. Jokių gyvūnų žudimui nepritarėm. Nu taip. O kodėl nepritarėm? Dėl to, kad o kodėl pritart? Apskritai kam nors žudimui. Nereikia žudyti nieko, nei žvėrelių, nei gyvūnėlių, nei žmonių. Nebent to žmonės, kurie žudo gyvūnėlius. Aš tai galiu būti truputį labiau kategoriškas, manau. Aš visų pirma užduodu klausimą, kam reikia kailinių iš viso. Tai jeigu funkcinė prasme, tai turbūt kailinius, šilumą ir panašius dalykus gali pakeisti bet kuris kitas rūbas, nereikalaujantis kitų gyvūnų aukojimo. Tai va, tai mano supratimu lieka vienintelė funkcija, tai yra estetinė. Tai dėl to, kad kažkam tie kailiniai yra gražus. Tai dabar dėl to, kad kažkam kažkas yra gražu, kankinti, žudyti, auginti vien tik dėl to, narvuosi ir taip toliau begalė seka iš to kažkokių blogų pasiekmių, tai man atrodo nepateisina. Tai va. Ir ko pasiekoja, aš manau, kad žmogus, kuris žudo vien tik dėl to, kad jam kažkas yra gražu, yra mažiausiai arba kvailas, arba pats labai nelaimingas. Ir aš manau, yra dėl to taip, kad tiesiog yra tas labai geras posakis, kuom pats apsitepęs, tuom ir kitą tepi. Tai aš manau, jeigu tu gyveni aplinkoj, kur pas tave supa kažkoks žiaurumas, nepriteklius, nežinau, kitų išnaudojimas, tai tada tu labai didžiuojas pats darydamas tą patį. Tai tos merginos arba tie vaikinai, kurie eina aukštai galvą iškėlę gatvėje, užsidėję kažkokius tai kailinius, jie labai didžiuojasi tom, kad jie yra žiaurus. Ir aš manau, didžiuojasi tom, kad yra gan kvaili. Nes manau, kad protingas, sąmoningas žmogus taip negalėtų elgtis. Tai va, tai... Bet aš noriu irgi pasakyti, kad turbūt dažnai žmonės nepagalvoja. Tai mes ir norim pasakyti, kad jeigu dar iki šiol nepagalvoja, tai pagalvokit dabar. Nes dabar pats laikas, šiandien, ne rytoj, ne poryt, ne po savaitės. Dabar pats laikas nuspręsti, kad tu gali išgelbėti gyvybės milijonam, tūkstančiam gyvūnų įvairiausiais būdais. Vienas iš būdų yra nepirkti, nenešiot kailinių ir kitiem dar pasakyti, kad su kitu drabužiu jis atrodo gražiau, o lapės kailis gražiausiai atrodo ant lapės turbūt. Taip, taip. Ne, aš bent jau pats, aš pripažinsiu, kad aš kažkada aš kažkada ir nešiojau ir kailinius, ir valgiau mėsą, ir gyvulinės kilmės produktus, ir girdėdavau visus tos argumentus, ir jie manęs neveikdavo. Ir galiausiai, kaip pas mane viskas gyvenime pasikeitė, aš supratau vieną turbūt dalyką, kad tu pradedi kitais rūpintis tada, kai pats savim pasirūpini. Dėl to aš ir sakau, kad žmonės, tie, kurie turbūt išnaudoja kitus ir žudo vardan grožio ar panašių dalykų, turbūt patys nėra, kaip sakyti, savim pasirūpinę, gal patys nėra laimingi. Kai tu esi laimingas, kai tu save realizuoji, kai tu turi gražią šeimą šalia savęs, kai turi laimingus draugus, tu tą visą laimę ir gėrį nori dalinti su aplinkiniais. Ir kai tai nutinka, tu visada pagalvoji apie tuos, kurie yra šalia, kurie galbūt yra silpnesni už tave, kurie savim negali pasirūpinti. Tai tu turbūt ir pradedi nuo jų. Tai mūsų šeimoje taip ir yra, aš manau, tas dalinimasis gėrių tai yra rūpinimasis silpnesniais, tai tais, kuriais kiti išnaudoja, žudo ir panašiai. Tai mūsų žinutė tokia žmonės, nepirkit kailinių, nežudykit gyvūnus, nešiokit ką nors kitą. Glauskitės prie savo mylimų žmonių, su vaikais, su vyrais. Bus tikrai šilta. Kam tie kailiniai, kam žudyti? Tegul lakioja laisviai, lapės, sabalai, visi, kas tik nori, tegul būna gyvi ir laimingi.